Kaip čia tas įvykis? Kažkas priekės taigi užstabdė, visi ant stabdžio. Kaip ir sustojo, bet galinis įlėkė. Čipas lengvai nustumė visus, svoris didelis. A, jūs jau buvot visi sustoję? Ir tiesiog stumtelėjo. Čia atsitiko? Kaip yra audinė, dar davė man iš šitną bet pabėdą. Išvažiavo audinė? Dabar ant ko nesupo. Stabdai priekyje yra. Pagal pakeisi, toks gyvenimas.